Labas, Aušinė, kaip laikaisi? Labas, puikiai, šiandien nuostabi diena. Vilnius tik neseniai tapo tavo namais. Papasakok, iš kur sugrįžai? Grįžau iš Nyderlandų, kur 2 metus praleidau dirbdama teisininkė tarptautinėje kompanijoje. Kodėl grįžai į Lietuvą? Nes pasiilgau švęsti savo gimtadienį su šeima. Ko labiausiai ilgiesi iš Nyderlandų? Hagos turgaus. Ten puikus žuvies, prieskonių ir daržovių turgus iš viso pasaulio. O kas labiausiai patinka Lietuvoje? Molėtų pakrantė prie ežero. Kodėl kur Lietuvai? Nes tai išskirtinė programa kiekvienam dalyviui. Apie ką tavo projektas? Kursų klientų aptarnavimo standartą migracijos departamente. Kokių pokyčių sieki? Kokybės ir efektyvumo. Kodėl šis projektas tau toks svarbus? Esu gyvenusi Lietuvos 5 miestuose. Wow. Tad žinau, ką reiškia ir kaip tai yra svarbu gauti visą informaciją svetimoje šalyje ar mieste. Ką veiki laisvalaikiu? Žiūriu dokumentinius filmus ir nepraleidžiu nepatogaus kino festivalio. Koks tavo mėgstamiausias filmas? Wim Wenders, Žemės druska. Kokią šalį norėtum aplankyti? Keliaučiau į Argentiną. Kitais metais vyks ten saulės užtemimas. Beje, susipažink, čia Parija. Šitos kavinės savininkė iš Irano. Hello, Parija. Sveiki. O kol neiškeliavai, kur galėtumėm tave sutikti? Pasimatykime Vilniaus senamiestyje.